Taip, matot turbūt, ne? Matom jo. Ok, tai aš nežinau, kiek iš mūsų čia keturių yra skaitę patį dokumentą visai nu, nemažos apimties, bet kas neskaitė, tai gal pabandysim padaryti kartu tai šiandien. Tai iš tikrųjų bus daug teksto skaidrėse, bet kažkaip manau visai vertinga. Baiste perėti, kas ten parašyta ir irgi šiek tiek pabandžiau suskirstyti mums aktualias temas tą direktyvos tekstą. Tai visų pirma, klausimas, kada šita direktyva priimta įsigaliojo. Jinai dar nėra patvirtinta naujojo Europos parlamento, čia bus formalumas, bet tikėtina, kad šį rudenį, spalio mėnesį turėtų skelbti ES specialiajame leidinyje šitą direktyvą. Tai reiškia, kad mes jos to pilno įsigaliojimo galim tikėtis po 2 metų, tai yra 26 metų rudenį. Ten, kadangi dar 20 dienų po skelbimo, tai net sakyčiau, galim galvoti apie 27 metų pačią pradžią, žodžiu, 26 pabaigą. Tai šiaip atrodo daug laiko, bet derybos dėl to, kaip šita direktyva bus nuleidžiama į nacionalinę teisę, prasideda tikrai jau dabar, tiksliau prasidės išrinkus naują vyriausybę. Už tas derybas, aišku, labiausiai bus atsakinga socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Jeigu rinkimų rezultatai klostysis taip, kaip dabar yra prognozuojama, visai tikėtina, kad mes turėsim labai palankę ministrę, tai yra buvusią, nu, dabar dar esama, bet jeigu bus ministrė, buvusią profsąjungietę, profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkę Ingą Ruginienę, bet čia aišku, visaip dar gali susiklostyti su tuo ministru, mums tai būtų be galo palanku. Ką gal svarbu apskritai suprasti, kas yra direktyva kaip dokumentas. Šiaip ES teisės aktų grupės tokios yra dvi pagrindinės, kurios yra paveikia tiesiogiai valstybių narių teisinę sistemą. Tai yra direktyvos ir reglamentai. Reglamentai yra taikomi tiesiogiai. Jų nereikia perkelti į nacionalinę teisę ir ką jie iš principo nustato, tai to valstybės narės turi ir laikytis. Negali jos, pavyzdžiui, sukurti palankesnių sąlygų, negu nustato reglamentas, nu, ir aišku, savaime suprantama, prastesnių sąlygų, negu nustato reglamentas. Direktyva yra taikoma netiesiogiai, jinai nustato tikslus ir pačius minimaliausius standartus ir valstybės narės tada jau turi persikelti į savo nacionalinę teisę tas nuostatas, tai reiškia, kad iš principo sukurti na, tokius įstatymus, kurie įgyvendintų direktyvoje numatytus principus ir tikslus. Tačiau tai nereiškia, kad valstybės narės negali sukurti palankesnių, pavyzdžiui, sąlygų darbuotojams. Ir čia svarbu gal, na, tą akcentuoti iš tos, kad kai mes dėrėsimės dėl direktyvos perkelimo į nacionalinę teisę, tai nereiktų leisti platformų savininkam, Voltui, Boltui, na, apsiriboti visišką direktyvą, mes galim sau leisti pasinaudoti tomis derybomis ir prašyti dar geresnių sąlygų, ar ne, negu yra numatyti tie minimalūs standartai. Šiaip tas pats procesas, kai bus perkeliama direktyva, yra kontroliuojamas ta prasme, kad valstybė turės pateikti ataskaitą Europos komisijai, kaip jinai įgyvendino direktyvą, vadinasi, na, iki jos įsigaliojimo turės raportuoti, kaip mes pakeitėm savo teisinę sistemą, kad tiktų direktyvos tikslus. Bet taip pat kitas toks kontrolės mechanizmas yra, kad netgi jau ir Europos komisijai patvirtinus, kad na, praėjo tą formalumą valstybės, kilus kažkokiam ginčiui, mes visą laiką turime teisę na, per mūsų teismus kreiptis į ES teisingumo teismą, kuris iš principo vertina, ar tam tikros valstybės narės teisinės nuostatos atitinka ES teisę. Kodėl aš apie tai kalbu? Nes man atrodo, kad šita direktyva yra toks na, pradedamas intelektualinis žaidimas, kas čia vyks su šitom platformom. Čia tikrai nėra kažkokių griežtų, tarkim, nuostatų dėl darbo santykių pripažinimo, bet labai tikėtina, kad na, mes
turėsim tas diskusijas su kitomis valstybėmis narėmis ir kad tam tikri teisiniai precedentai, kurie bus kitose valstybėse, persikels ES teisingumo teismą, kuris tam tikrais atvejais ir pasisakys, ar turi būti pripažinti darbo santykiai ar ne. Tai žodžiu, manau, kad čia bus daug tokio bylinėjimosi, kuris veiks ES mastu ir jeigu mes turim kažkokius kontaktus su kurjerių asociacijomis kitose valstybėse, tai irgi būtų tikslinga turbūt kooperuotis ir galvoti kartu, kaip į savo valstybių tą teisinę bazę nuleisti tam tikras nuostatas ir kokius standartus taikyti. Ką manau labai svarbu pasakyti, tai kad čia, ten, kur matėte šiaip tą dokumentą, nuo 63 puslapio, man atrodo, prasideda pats tekstas, kuris jau straipsniais vardinamas tokiam imperatyvom nuostatom, o visas tas, kas eina iki straipsnių, tai yra vadinama preambulė ir čia iš principo yra kaip toks iškinamasis raštas, kuris, na, sako, kaip turėtų veikti ta direktyva, kodėl jinai yra priimama ir koks yra jos tikslas, kaip pakeisti esamą situaciją. Svarbu, kodėl aš ištraukiau šitą citatą, kur yra kalbama, kad valstybės turėtų vadovaudamas į savo nacionalinę teisę ir praktiką imtis tinkamų priemonių, kad užtikrintų veiksmingą socialinių partnerių dalyvavimą ir skatintų bei stiprintų socialinį dialogą siekiant įgyvendinti direktyvos nuostatas, tai svarbu yra todėl, kad jeigu matėt, bet galiu grįžti atgal praeitoje skaidrėje, čia yra Lietuvos verslo konfederacijos kreipimasis į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją. Ir jisai iš principo na, buvo parašytas gegužės 23 dieną, netaip seniai nuo direktyvos to teksto patvirtinimo. Tai reiškia, kad Voltas jau siekia įsitraukti į derybas dėl to, kaip bus nuleidžiama į nacionalinę teisę šita direktyva. Ir raštas yra adresuotas Lietuvos verslo konfederacijos, ar ne? Tai Lietuvos verslo konfederacija yra trišalės tarybos dalis. Tuo tarpu profesinės sąjungos, kurios priklauso trišaliai tarybai, kurioje, na, šiaip iš principo turėtų vykti diskusija dėl darbo santykių, dėl bet kokių, ar ne, pakeitimų susijusių su darbo santykiais, tose profesinėse sąjungose, kurios yra trišalės tarybos narės, nėra nei vienos profsąjungos, kurie atstovauja kurjerius. Tai aš mačiau, Jurgis rašė emailą socminui berods, ne, irgi klausytų dėl to, kaip čia bus dabar siekiama nuleisti šitą direktyvą į nacionalinę teisę ir ten kažkas yra prašė, kad šiaip čia viskas vyks šaliai taryboje, bet žodžiu, nauja vyriausybė tą darys. Tai mūsų rolė kaip kurjerių asociacijos turėtų būti būtinai kelt šitą klausimą, kad pati direktyva, kaip minėjau, numato, kad valstybės privalo skatinti socialinių partnerių įsitraukimą. Nu, ir jeigu mes leisim tokią situaciją, kad darbo grupė, kuris spręs dėl direktyvos nuleidimo į nacionalinę teisę, bus sudaryta iš tų pačių trišalės tarybos narių, kur yra verslo konfederacija, kuriai priklauso Boltas ir Voltas, bet nėra nei vienų darbuotojų platformų atstovų, nu, tai bus visiškas absurdas. Ne? Visi tai supranta, niekas neturėtų dėl to prieštarauti, tiesiog tą klausimą pasiimti viešai iškelti ir prašyti, kad mus aktyviai reikalauti, kad mus įtrauktų į visą šitą derybinį procesą. Kitas dalykas labai svarbus, direktyvos tikslai, tai čia yra iš preambulės, bet tas pats yra ir pačiam pirmam straipsnį. Tikslas yra suformuluotas žiauriai aiškiai, tai yra gerinti skaitmeninių platformų darbuotojų darbo sąlygas ir apsaugoti juose dirbančių asmenų asmens duomenis. Taškas. Kodėl svarbu yra į tai atkreipti dėmesį ir akcentuoti, todėl kad kai mes dalyvausime vėlgi derybose su Boltu ir Voltu, aš jums garantuoju, jie tūkstantį kartų sakys, kad čia reikia suderinti bendrus interesus, kad mes turim čia išbalansuoti tarp darbuotojų ir Bolto ir Volto. Tai labai aiškiai reikia ateiti išverstom akim ir sakyti, kad žiūrėkit, šitos direktyvos tikslas nėra skatinti platformų verslą. Šitos direktyvos tikslas yra gerinti mūsų darbuotojų sąlygas. Ir yra sugalvotos dvi priemonės, kaip tai padaryti. Tai iš principo viena yra susijusi su darbo santykiu, tai yra užimtumo formos nustatymų teisingų. Kita priemonė yra susijusi su asmens duomenų apsauga.
Ir jokių tikslų apsaugoti Boltą ar Voltą šitoj direktyvoje nėra. Mes apie tai neturim kalbėti, todėl kad jinai ir buvo priimta. Todėl, kad na, Boltas, Voltas ir visos kitos platformos leido savo per daug ir iš akivaizdžiai matėsi problema visos ES mastu ir ES ėmėsi veiksmų, kaip na, apsaugoti darbuotojų konkrečiai gerovę. Jo, tai čia, kaip minėjau, jo, yra dvi pagrindinės tos formuluotės ir turbūt jas visur ir matysit, jeigu skaitysit kažkokias santraukas apie direktyvą, kad iš principo kas atsitinka ją priėmus, tai valstybėms na, yra sukuriama pareiga ir tam tikra pagalba nustatyti teisingai platformose dirbančių asmenų užimtumo statusą. Ir nustatomos ES pirmosios tokios taisyklės dėl algoritmų sistemų naudojimo darbo vietoje. Dalykas, kuriuom rasit daug mažiau, jeigu googlinsit, ieškosit internete apie šitą direktyvą, tai mano galva labai svarbus punktas, tai yra darbuotojų dirbančių platformos aktyvavimas. Tai yra iš preambulės. 30 punktas paimtas ir jo yra gal svarbiausias, sakyčiau, paskutinis sakinys, kuris sako, kad itin svarbu, kad kolektyvinių sutarčių sudarimas netrukdytų siekti šios direktyvos tikslų, visų pirma, tinkamai klasifikuoti skaitmeninėse platformose dirbančius asmenis pagal jų užimtumo statusą. Ką šitas punktas apskritai reiškia? Ir aš, na, nu, čia gal grįšim dar prie to klausimo, mums patiems reikės turbūt aiškiai savo poziciją dar susiformuoti, bet iš principo šitas punktas kalba apie tai, kad yra tikėtina, kad valstybės narės sudarys sąlygas į kolektyvinės dėrybas, į darbuotojų atstovavimą ir asmenims, kurie dirba pagal individualią veiklą. Nes dabar, pavyzdžiui, pagal Lietuvos na, teisės aktus, darbo kodeksą, mes iš principo kaip kurjerių asociacija, jeigu tai yra individuali veikla, mes negalim nei jokių kolektyvinių derybų vykdyti, nei ten streiko skelbti. Buvo net teisininkų komentaras po to streiko, kurį mes taip pavadinom apie tai, ar na, tai galėtų legaliai būti vadinamas streiku. Tai, tikėtina, kad po šitos direktyvos priėmimo gali būti, kad ir pačios platformos sieks, kad individualią veiklą vykdantis asmenys galėtų sudaryti kolektyvinius susitarimus. Čia, jeigu skaito šitą visą pastraipą, yra minimas tas sutarties dėl ES veikimo 101 straipsnis, tai jisai kalba apie kartelinius susitarimus. Atsiprašau, gal truputį nukrypstant į šoną, bet dažnai tarp individualią veiklą vykdančių asmenų, arba čia mes turėjom profsąjungų veikėjus, menininkus kyla klausimas, ar jeigu tarp jų yra sudaroma kažkokia kolektyvinė sutartis dėl jų darbo sąlygų, ar tai neprireiksta karteliniam susitarimui, kuris yra draudžiamas pagal konkurencijos teisę, ne, ES. Tai jau yra išaiškinta, kad ne, ir kad nu, tos kolektyvinės dėrybos iš principo gali vykti. Ir pat aš manau, kad tikrai tikėtina, kad Boltas gali sakyti, mums geriau, kad žmonės turėtų kolektyvinės dėrybas, kad jos būtų adaptuotos prie tos santykių formos individualios veiklos, pavyzdžiui, bet kad mes vis tiek galėtumėm to nevadinti darbo santykiais. Ir pasakysiu, kodėl lietuvių darbo santykių taip gali bijoti. Tai čia dar gal svarbu yra irgi taip savo užsirašyti tas savokas, kurios yra naudojamos direktyvoje, nes šiek tiek sudėtinga būna žmonėms suprasti, kai kalbam apie žmogų nustatymą, ne, ar mes ten, nu, ar dirbantis žmogus ar ne, tai nu, tokios nelabai gal elegantiškai lietuvių kalba išverstos tas savokas yra, bet iš principo jos yra dvi, tai yra skaitmeninėje platformoje dirbantis asmuo. Tai iš principo yra bet koks asmuo, ar jisai ten vykdo individualią veiklą, ar nežinau, tarpininką veikia. Tai mes jį pagal šitą direktyvą vadiname skaitmeninėje platformoje dirbančiu asmeniu. Neatsižvelgiant į santykių pavardį sutartiniu.
Ir tada yra kita kategorija žmonių, tai yra skaitmeninės platformos darbuotojai, asmenys, kurie turi sutartinius darbo santykius, kaip jie yra suprantami pagal kiekvienos valstybės narės galiojančią teisę. Ir čia vėl, man atrodo, svarbu tą akcentuoti, kad yra išskirta, kas gali būti darbuotojų atstovais ir kas gali būti skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų atstovais. Tai pagal šitus apibrėžimus matom, kad skaitmeninių platformų darbuotojų atstovai gali būti profesinės sąjungos atstovai, kurios laisvai renka skaitmeninių platformų darbuotojai pagal nacionalinę teisę ir praktiką. Na, tai čia turbūt mes turime omenyje ir darbo tarybas. Bet tuo pačiu matom ir punktą, kuris sako, kad skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų atstovai, nu, tai reiškia, kitaip tariant, kad visų, kurie šiandien dirba pagal individualią veiklą, atstovais taip pat gali būti darbuotojų atstovai, tai vėl yra suteikiama profesiniam sąjungom iš esmės teisė atstovauti. Ir jei tai numatyta pagal nacionalinę teisę ir praktiką, skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų, išskyrus skaitmeninių platformų darbuotojus atstovai. Tai čia aš manau, kad mūsų viena iš sąlygų derantis dėl nuleidimo vėlgi direktyvos į nacionalinę teisę turėtų būti keisti profesinių sąjungų įstatymą, kur šiandien na, vis dėlto yra sukurtas grinai darbo sutartiniam santykiam ir įtraukti į jį laisvųjų profesijų, tai yra žmonių, kurie dirba pagal individualią veiklą atstovavimą. Kitas įdomus aspektas, tai vėlgi yra iš preambulės, bet man atrodo, čia vėl įskaitė ir pačios direktyvos straipsnė. Yra joje atsižvelgiama į tai, kas mums kaip profsąjungai, man atrodo, ne vieną kartą kėlė rimtų iššūkių, kad kurjeriai iš principo šiai dienai neturi kažkokios bendros vienos darbo vietos, kur galėtų susitikti ir organizuotis. Tai direktyva numato pareigą iš principo, na, jinai uždedama valstybėms narėms, tai nežinau, gali būti, kad tarsi pagal preambulės dalį tai matosi, kad darbo platformos turi kurti, bet iš tikrųjų ten pagal straipsnį tai valstybės narėms palikta atsakomybė. Tai gal Boltas Voltas ten derėsis, kad tokia platforma atsirastų kažkur ir būtų kontroliuojama, nežinau, valstybiniu lygiu, bet iš principo platformos, nu, kaip ir turėtų sukurti kanalą, kur žmonės galėtų privačiai ir saugiai bendrauti tarpusavį, tai yra, nu, kurjeriai. Ir ne tik jie, bet tam pačiam kanale jie turėtų turėti galimybę susisiekti su savo atstovais. Tai šitas, toks, sakyčiau, visai įdomus aspektas ir turbūt, nu, įdomu apie tai kalbėti su pačiomis platformomis, kaip jie mato šitą, nes aš suprantu, kad platforma įmanoma, bet tada tuo pačiu mes patys turim būti ir nesaugus ir žinot, kad tarkim į tą mūsų bendravimo vietą platformos pačios. Tas straipsnis skamba taip, jis yra įvardintas skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų ryšių kanalai. Nu ir va, ir turi būti sudaryta, pagal jį turi būti sudaryta galimybė susisiekti ir privačiai bei saugiai bendrauti tarpusavyje, taip pat susisiekti su skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų atstovais. Tai vėlgi mes kalbam ne tik apie darbuotojus įdarbintus, bet kalbam lygiai taip pat apie nu, visus, kurie yra šiai dienai veikiantis pagal individualią veiklą. Aš kažkaip, nežinau, skaitydama taip ir savo, nu, manau, akcentavau keletą kartų, kad vis tik tai tose derybose su platformomis čia ir bus turbūt didžiausias iššūkis, kad pagal direktyvą tarsi yra numatoma visai nemažai saugiklių šiai dienai ir veikiant pagal individualią veiklą. Ir realiai, nu, aš prieisiu prie darbo santykių pripažinimo, bet realiai mums lieka mažai visai svertų, kodėl mes norėtumėm, kad šitą santykiai būtų, tarkim, pripažinti, ar ne, kaip darbo santykiai, nes tarsi direktyva pagerina ir individualiai veikiančių sąlygas šiai dienai. Čia yra vienas straipsnis, kuris šiek tiek atskiria, kaip veikia atstovavimas
įdarbintų darbuotojų, ar ne, ir kaip veikia atstovavimas platformose dirbančių asmenų, tai yra tų, kurie greičiausiai liks dirbti pagal individualią veiklą. Ir jisai yra susijęs su informavimo atstovu, tai yra, čia jūs matot, kad skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų atstovai, skirtų darbuotojų atstovus, gali naudotis darbuotojų atstovams pagal va, tam tikrus straipsnius suteiktomis teisėmis tik tiek, kiek jie veikia skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų, kurie nėra platformų darbuotojai vardu jų asmens duomenų apsaugos atžvilgiu. Ir aš tiesiog pažymėjau, tie straipsniai, kuriuos čia referuojama, yra susijęs su poveikio duomenų apsaugai vertinimu. Čia yra perkeltas iš bendro duomenų apsaugos reglamento straipsnis skyrius, kuris įpareigoja darbdavę atlikti poveikio duomenų apsaugai vertinimą, kai yra renkami jautrus duomenys informacija apie darbuotojus. Tai yra susijęs su algoritmų skaidrumu ir žmogaus vykdoma automatizuotų sprendimų peržiūra. Tai iš principo, ką šitas straipsnis sako, ir mums turbūt svarbu į jį atkreipti dėmesį, kad jeigu darbuotojai, platformose dirbantis asmenys, tai yra, nėra įdarbinti pagal darbo santykius, tai mes irgi turim teisę gauti informaciją, kurią šiaip gauna, tarkim, darbuotojų atstovai, profsąjungiečiai, ar ne, bet ta informacija, jinai gali būti naudojama, na, iš principo, tik asmens duomenų apsaugos atžvilgiu. Tai reiškia, kad mes nu, su šita informacija iš principo nesiderim dėl geresnių darbo sąlygų, mes nekeliam klausimo, nežinau, ar automatizuotas kažkoks ar ne valdymas platformos leidžia žmogui pakankamai pailsėti ir toliau ir panašiai. Mes tiesiog grinai fokusuojamės į asmens duomenų apsaugos aspektą. Nu, čia vat vienas iš tų straipsnių, kuris susijęs su poveikio duomenų apsaugai vertinimu ir matot, kad yra įpareigojamos skaitmeninės darbo platformos pateikti to poveikio vertinimą darbuotojų atstovams. Tai yra susijęs su tai, apie ką kalbėjau praeitoj skaidriai ir į ką mes, nepaisant to, ar žmonės dirbs pagal darbo sutartį ar ne, turėsim informaciją, bet priklausomai nuo to, ar jie dirbs pagal darbo sutartį ar bus įdarbinti pagal individualią veiklą, galėsim skirtingai tą informaciją naudotis. Čia irgi yra susijęs su 19 straipsnis su atstovavimu žmonių, tai iš principo na, visa direktyva ne vieną kartą pakartoja reikšmę socialinio dialogo ir šitas straipsnis tiesiog įgalina atstovus dalyvauti visose iš principo teisminėse ir administracinėse procedūrose, atstovaujant kurjerius. Ir čia yra šiaip, nu, atrodo gal tokia nereikšminga nuostata, bet iš tikrųjų jinai reiškia daug, nes šiai dienai net profsąjungos turi ribotą galimybę atstovauti savo atstovus, savo narius. Tai šiuo atveju mes kalbam ir apie administracinės procedūras, ne tik tai, sakykime, apie darbo ginčius ar ne, bet galbūt net, nežinau, jeigu tai yra užsieniečiai, mes galim jiems padėti migracijos departamente ir valstybinėse institucijose, jeigu tai yra susiję su šitos direktyvos teisėmis, iš jos kylančiamis teisėmis ir pareigomis. Tai nežinau, šiaip suma sumarum nėra taip turbūt tiesiogiai apibrėžta, kad valstybės narės privalo sudaryti sistemą, ne kažkokią atstovavimą, bet visi šitie straipsniai tarsi rodo, kad nu, nebėra kaip valstybei pasakyti, kad individualiai veikiantis kurjeriai negali turėti savo teisinių atstovų profsąjungiečių iš principo. Nu ir čia irgi dar paskutinis su šita tema susijęs aspektas, tai yra iš baigiamosios dalies direktyvos, kuriame dar kartą pakartojama, kad valstybės narės turi skatinti kolektyvinės darybas.
Tai aišku, čia nedarydamas poveikio socialinių partnerių savarankiškumui, atsižvelgdamas į nacionalinės praktikos įvairovę, imasi tinkamų priemonių, kad būtų propaguojamas socialinių partnerių vaidmuo ir skatinama naudotis teisė į kolektyvinės dalybas dėl darbo skaitmeninėse platformose. Tai įskaitant priemonės, kuriamis siekiama nustatyti tinkamą užimtumo statusą. Tai turbūt čia bus klausimas mums, apie kurį verta diskutuoti, ko mes norėsime iš valstybės. Ar mes norėsime užtikrinti teisę į kolektyvinės dėrybas asmenim, kurie veikia pagal individualią veiklą. Na ir tarkim, jeigu šiai dienai mes neturim darbdavių pareigos rūpintis sveikata ir sauga žmonėm, kurie veikia pagal individualią veiklą, tai palikti tokią galimybę mums nusimatyti ir susitart kolektyviniai sutarty. Kam dėja, aš manau, kad turbūt neprieštarautų Boltas, nes jam yra lengva sukurti savo kažkokią geltoną profsąjungą, jis beveik tokia jau ir turi, ir su ja sudarinėti kažkokias kolektyvinės sutartys, kurios leistų dėrėtis dėl geresnių darbo sąlygų. Ar mes tiesiog, nu, iš vis sakysim, kad mums šita teisė žmonėm, kurie veikia pagal individualią veiklą, derėtis kolektyviai dėl geresnių darbo sąlygų yra mažiau aktuali negu platesnio masto darbo santykių pripažinimas. Tai man atrodo, kad nu, aš nedirbu kurjerė ir aš nežinau, kuri pozicija turbūt mums yra geresnė. Man kolektyvinės darybos skamba gerai, bet žinant, kaip mes silpnai Lietuvoje jas vykdom, nu, irgi atrodo, tada ar sugebėsim per jas išsireikalauti, kad mums. Nes šiaip, nu, kaip kolektyvinės darybos gali leisti išsireikalauti geresnių netgi darbo sąlygų, negu jos šiandien yra pripažintos darbuotojams, bet ar realu yra tą padaryti mums, tai turbūt, nu, čia rengiant poziciją deryboms reikėtų mąstyti ir pagalvoti. Prieš pereinant prie kito skyriaus apie darbo santykių, man atrodo, pripažinimą, gal jūs turit klausimų, nes aš čia malu vieną liežuvį. Labai mąsliai. Gerai, tai gal dar bus tų klausimų ateity. Šiaip nežinau, ar aiškiai kalbu, irgi sakykit feedbacką, jeigu ką duokit. Taip, teisingai, dar nedarbo santykių pripažinimas, bet skirtingos garantijos pagal užimtumo statusą. Ir čia iš tikrųjų ir atsiskleidžia, kodėl to darbo santykių taip ko gero darbdaviai bijosi. Tai visų pirma, ką sako direktyva? Jinai sako, kad nepaisant to, ar darbuotojai veikia, pavyzdžiui, tiesiogiai per Boltą, ar jie veikia tarpininkavimo platformose, nes nu, mes žinom, tai ypatingai šiai dienai yra viešų, kuriems reikia leidimo dirbti ir Boltas negali užtikrinti jo, tai jie darbinasi pagal tarpininkavimo platformas. Bet ir šiaip, nu, visai populiarus būdas turbūt ne tik šitam kontekste. Tai direktyva aiškiai sako, kad tarpininkavimas toks iš principo nėra draudžiamas, bet valstybės narės turėtų nustatyti tinkamas priemonės, siekiant užtikrinti, kad pagal direktyvą būtų užtikrinta ir tokio paties lygio apsauga, kokia taikoma skaitmeninėse platformose dirbantiem asmenim, kurie turi tiesioginius susitarimus. Tai iš principo, kas yra pasakoma, kad tarpininkavimas yra ok, jisai yra toleruojamas, bet turi būti užtikrintos teisės ir nu, kokias užtikrina šita direktyva. Nepaisant to, kaip darbuotojas platformose įsidarbinęs dirbantis asmuo yra su kuo turi tuos darbo santykius. Ir dar papildomai nurodo, kad tikslinga būtų tokiu atveju taikyti solidariosios atsakomybės sistemas. Tai man šiaip įdomu, ar šitas dėrybas dėl direktyvos nuleidimo nacionalinė teisė įsitraukia tos įmonės, kad jos paskui
nežinau, kiek jos yra susivienijusios tarpusavyje, kiek jos turi intelektualinio pajėgumo. Tam tikrais atvejais, ką aš esu mačius, tai ten tokios beveik šaraškino kontoros mažos, kažkokios, kurios nu, užsidirba iš tikrųjų praktiškai iš nieko, ne, iš pernamavimo platformos akkaunto. Tai vat, įdomu bus, ar jos kažkaip dalyvaus šitoj diskusijoje dėl atsakomybės, kuri gali kilti ir joms šiuo atveju, jeigu, na, ir turbūt Boltas to reikalaus, kad tos platformos dalintųsi numatyta direktyvoje atsakomybė dėl dirbančių žmonių. Kas yra irgi dar svarbu, tai kad jeigu mes kalbam apie darbo santykius, darbo užimtumo statuso pripažinimą, tai ne visos garantijos be abejo yra suteikiamos žmonėms, kurie dirba pagal individualią veiklą, bet šita direktyva, kaip ir minėjau anksčiau, jinai vis dėlto užtikrina asmens duomenų apsaugą visiškai nepaisant to, kokią užimtumo formą yra pasirinkusi asmeninė platforma. Tai kitaip tariant, viskas, kas yra susijęs su algoritmų skaidrumu, iškart jiems galioti, įsigaliojus direktyvai, visiškai nepaisant to, ar čia bus pripažinti darbo santykiai ar ne, vis tiek bus platformos įpareigojamos tam tikrą informaciją teikti ir tam tikras garantijas dėl jos skaidrumo, dėl automatizuotų sprendimų irgi taikyti. O aš turiu klausimą dėl tos solidarios atsakomybės, bet tai jeigu šiaip platforma neprisiema, nu, jie už įvykius darbo vietoje neprisiema atsakomybės, už ką jie už duomenų nutekinimą gali nebent kokios prisimti. Jo, turbūt už duomenų nutekinimą, už kažkokį, žinai, tarkim, apribojimą. Aš įsivaizduoju, nes čia irgi daug visai dėmesio mes teisim, kad to skiriama automatizuoti sprendimų prieimimui ir ypatingai sprendimam, kurie susiję su paskyros, ten tarkim, įšaldymo. Tai tokiu atveju tiek tarpininkų, nu, ta prasme, Boltas, jeigu kancelina žmogaus paskyrą, turės atsakomybę, lygiai taip pat ir tarpininkai turės atsakomybę, jeigu jie kiekvienai gali, žinai, neleis žmogui naudotis, tarkim, savo paskyrą, kurią jis išsinomuoja ar panašiai. Tai jo, iš principo, nu, jeigu žmonės veiks jo, kaip pagal darbo santykius, tai dalinsis tą atsakomybę, bet jeigu tai bus apribota individualia veikla, tai ko gero atsiriame į tą kitą pagrindinį šitą direktyvos, tai yra užtikrintas mums duomenų apsauga. Tai va. Jo, tai čia apie ką iš principo ir pašnekėjau šiek tiek dabar, tai yra labai aiškus sakinys, mums svarbus sakinys, iš principo apibrėžiantis, kodėl platformos nenori darbo santykių. Tai jeigu mes prieš tai kalbam apie asmens duomenų apsaugą, viskas ok, ir tada yra sakoma, kad jeigu žmonės platformose dirba ne pagal darbo santykius, jiems neturėtų būti taikomos teisės susijusios su darbuotojų sveikata ir sauga ir su skaitmeninių platformų darbuotojų ar jų atstovų informavimu ir konsultavimu su jais atsižvelgiant į sąjungos teisę. Ir čia man, pavyzdžiui, nu, kyla klausimų. Tai jeigu mes sudarom galimybės vykdyti kolektyvinės dėrybas žmonėm, kurie vykdo individualią veiklą ir nėra įdarbinti pagal darbo sutartis, tai kaip mes nu, tose dėrybose galim kokybiškai dalyvauti, jeigu mums, pavyzdžiui, nėra suteikiama teisė į informavimą ir konsultavimuose, ne? Tai iš principo mes gaunam tik tai labai, nu, kaip mes gausim visas duomenis apie taikomus algoritmus platformų, bet lieka toliau, tarkim, na,
platforma neįpareigojama teikti, tarkime, darbo apmokėjimo sistemos, ne, kažkokios ir derinimas nėra, nu, informavimas, konsultavimas, jis iš dalies yra derinimas. Tai tos visos pareigos, kurios šiai dienai yra numatytos darbdaviui bendraujant su profesinė sąjunga, tarsi pagal šitą sakinį, nu, vat, yra paneigiamas. Man atrodo, kad aš ko bijau, kad Voltas ir Boltas įtikins valstybę, kad užtenka suteikti galimybę daryti teisę į kolektyvinės dėrybas pagal individualią veiklą veikiantiems kurjeriams, bet tuo pačiu tos kolektyvinės dėrybos, nu, bus visiškai imitacija, nes nu, sudėtinga jo man kažkaip suprasti, kaip įmanoma neįpareigojus darbdavio tam tikros informacijos, kaip darbuotojams kokybiškai dalyvautose dėrybose. Gal ir galima, bet tada reikia labai jau stiprios ir vieningos asociacijos. Jo, čia kitas dalykas, ką irgi minėjau, tai apie žmogaus atliekamas peržiūras sprendimų tam tikrų, bet mes ir jau prieisim prie šios dalies. Kažkaip stinga skaidrės. O. Jo, tada kitas dalykas, kuris yra svarbus. Čia kažkiek valstybė jau yra pradėjusi veikti labai minimaliai. Tai yra lygių galimybių kontrolierė, yra rekomendavusi socialinės apsaugos ir darbo ministerijai parengti įstatymų projektą, kuris įtrauktų nuostatas, kaip žmonės dirbant, veikiantis pagal individualią veiklą galėtų apsiginti nuo diskriminacijos. Bet mes čia tuo pačiu kalbam apie priekabiavimą ir seksualinį smurtą. Tai šita direktyva numato, kad valstybės narės turėtų numatyti prevencinės priemonės, įskaitant veiksmingų pranešimų teikimo kanalų sukūrimą. Tai, nu, aš manau, kad gali būti, kad tai atiteks lygių galimybių kontrolieriaus įstaigai. Tai valstybės narės ten taip pat raginamos remti veiksmingas kovas su smurtu ir priekabiavimu, dirbant skaitmeninėse platformose ir visų pirma jas įtraukti į tinkamus pranešimų teikimo kanalus, skirtus savarankiškai dirbantiems asmenims. Tai, nu, va, irgi čia platformos gali sakyti, kad okei, ten, žinai, nėra draudimo nuo nelaimingų atsitikimų, bet, pavyzdžiui, va štai ten smurto prevencija yra numatyta direktyvoje ir vėlgi jinai šituo atveju yra užmesta valstybėje, ne, ant valstybės. Tai žiūrėsim, kaip šitas bus įgyvendinta ir turbūt irgi mums reikėtų susiformuoti kažkokią poziciją, ar mus tenkina tai, kad mes pranešame kažkokiai valstybiniai institucijai ir yra tiesiog, nu, kaip ir dabar beveik šiaip, ką žinau, policijai galima pranešti, ne? Ar mes bandom kažkaip vis tik tai šitą mechanizmą įtraukti ir platformas, kurios turėtų aiškiai atsakomybę užsiimti smurto, priekabiavimo, seksualinio smurto prevenciją. Čia irgi įdomus visai, sakyčiau, punktas, nes jis kalba apie tai, kad tam, kad šioje direktyvoje numatyta apsauga būtų veiksminga, būtina apsaugoti skaitmeninėse platformose dirbančius asmenis, na tai reiškia visus, nepaisant jų užimtumo formos, kurie pasinaudoja direktyva suteiktomis atitinkamomis teisėmis nuo atleidimo iš darbo arba sutarties nutraukimo ir nuo lygiaverčių priemonių, skaitant naudojimosi paskyra sustabdymą. Tai vėl man atrodo, kad čia visai įdomu bus iš tos pusės, kai mes kalbėsim apie darbuotojų atstovus, tai yra dirbančios platformos atstovus, nes jeigu šiai dienai mes turim apsaugą darbo tarybos nariams arba profesinių sąjungų nariams, kurie išrinkti valdymo organus, kad jie, tarkim, negali būti atleisti be valstybinės darbo apsaugos, valstybinės darbo inspekcijos leidimo.
ir profesinės sąjungos leidimo, tai turbūt tikslinga būtų nusimatyti, kad jeigu na, mes jau tvirtinam tą asmenų dirbančių platformos asmenų atstovavimą, lygiai ta pati nuostata galiotų ir išrinktiems nariams šiandien. Nu, kitaip tariant, pavyzdžiui, nežinau, Lino paskyrą galėtų sustabdyti tik tai gavus, tarkim, valstybinės darbo inspekcijos leidimą. Iš principo, ne? Nes Linas, jeigu užima pirmininkavimo postą šiandien. Tai va, tai irgi bus klausimas, kaip tai įgyvendinti ir mums irgi reikia suformuoti kokią savo poziciją raštu. Aš manau, kad mes šiandien turbūt neskiriam nu, laiko tai diskusijai, kokią čia tą poziciją priimti, nors man šiaip nu, būtų įdomu, bet turbūt gal tiesiog šiandien leidžiam informacijai susigulėti ir apgalvoti, turbūt pamiegoti apie tai, ką išgirdom ir pasidaryti gal kažkokią atskirą jau tokį workshopą kažkokiai tikrai oficialiai asociacijos pozicijai. Nežinau, gal su apklausa, kur yra dar prieš tai, kad trauk daugiau žmonių ir panašiai. Ar iki šitos dalies aišku, ar turit klausimų, ar galiu tęsti? Nu, man tai dėl tų asmens duomenų, bet šiaip klausimas, nu, o tai ką čia keičia, nes atrodo, nu, visą Europos Sąjungą pastatyta ant asmens duomenų apsaugos ir jau ten atrodo tiek daug, bet galbūt kažkokį realų pavyzdį turi, nu, ką realiai tai keičia dabar, pavyzdžiui, samoj padėtyje. Po prezumpcijos dėl darbo santykių šiek tiek tiksliau pakalbėsiu ir apie tai, ką turi platformos teikti darbuotojams, ne? Nes asmens duomenų apsauga šiuo atveju yra kalbama ne tik tai apie tai, kad gali atskleisti ten informaciją, kurią surenka darbuotojas platformos niekam ir kad saugoma negali kalbėti darbuotojai ir panašiai, bet šiuo direktyvos konkrečiu atveju tai yra kalbama ir apie darbuotojų, pavyzdžiui, siekimą, ne kažkokie taip algoritmai, nu, nes apie ką ir buvo šita direktyva, ne, kad tarkim platformos nesąžiningai nustatinėja darbo užmokestį, kodėl? Todėl, kad jos ten seka savo darbuotojus, darbuotojai nežino, kaip yra jie atsekami, platforma belenkada pakeičia ten, tarkim, tarifą apmokėjimo, nu ir žinai, gaunasi taip, kad platforma kontroliuoja darbo užmokestį, o tas darbuotojas dirbantis neturi jokių galimybių įteikti. Tai priėmus šitą direktyvą, tarsi turėtų, nu, bet nebebūt prielaidų tokiai situacijai ir labai tikėtina, čia buvo, man atrodo, vienas ne, atvejis, kai nu, platforma kažkuri, aš nepamenu tiksliai, bet jinai priėmė, kad gerai patys asmeniškai nustato savo vežimo kainą. Nežinau, jie ten čia jau gali priimti, nepriimti, žinai, to pasiūlymo, kur yra, bet būtent tam, kad, nu, tarsi nesudaryti prielaidos atsirasti darbo santykiame, ne, tai jie nustojo kontroliuoti per ten savo darbo užmokestį ir darbo organizavimą šitą prasme, nes jiems tai vis tiek labiau atsiperka, negu mokėti, žinai, mokesčių kiekvieną darbuotoją ir tam, tarkim, kontroliuoti netgi nu, pajamas konkrečias. Tai čia tiesiog aš prieisiu kitose skaidrėse apie tą asmens duomenų apsaugą, bet jinai šiuo atveju yra plačiau suprantama, negu tik tai, kad jinai yra pareiga Boltui tos duomenis apsaugoti ir niekam jų nerodyti. Bet jo, prieisim dar detaliau prie tos skyriaus, o čia ta nuostata, dėl kurios visi, nu, daugiausiai turbūt ginčių ir kilo ir lūkesčių, ir baimių, tiek kurjerių, tiek darbdavių, tai yra ta prezumpcija dėl darbo santykių skaitmeninėse platformose dirbančių asmenų naudai. Ką tai reiškia? Kad nu, nežinau, visi yra turbūt girdėję ten apie nekaltumo prezumciją. Ne? Tai yra daroma, kad prielaida, kad kol nėra neįrodyta kitaip, tai žmogus yra nekaltas. Tai iš principo šita prezumcija turėtų reikšti, kad valstybė nustatys ar ne kažkokias gaires, pagal kurias iš principo bus teigiama, kad susiklostę santykiai yra darbo santykiai.
Ir yra sakoma, kad skaitmeninė darbo platforma siekia nuginčyti teisinę prezumpciją, būtent jai turėtų tekti įrodyti, kad atitinkami sutartiniai santykiai nėra darbo santykiai, taip apibrėžta pagal valstybės narėse galiojančią teisę, kolektyvinę sutartis praktiką ir ten atsižvelgiant į ES teisingumo teismo jurisprudenciją. Tai kitaip tariant, aišku, nu, svarbi dar yra nuostata ta, kad nebus taip, kad automatiškai visi tampa darbuotojais, yra irgi aiškiai pasakyta, kad iki šiol kokie santykiai buvo, kokie jie tęsiasi, bet atsiranda pareiga valstybėms nustatyti prezumpciją ir nustatyti aiškias taisyklės, kaip jinai yra ar gali būti nuginčyta ir kaip dėl jos galima kreiptis. Taip pat yra nustatyta darbuotojų atstovams teisė kelti ginčą dėl to. Tariant, turi atsirasti mechanizmas, kur, pavyzdžiui, kurjerio asociacija galės pareikšti kolektyvinį skundą dėl boto ir reikalauti darbo santykių pripažinimo. Nu, mes dabar tą turim tarsi darbo ginčiuose, bet mes neturime aiškių taisyklių, kaip tai turėtų veikti ir neturim atskiro skyriaus darbo inspekcijoje, kuris greičiausiai turės atsirasti po šitos direktyvos priėmimo tam, kad na, nustatytų, ar yra tie darbo santykiai iš tikrųjų ar ne. Tai ten buvo nuostata iš preambulės, iš to vadinamojo beveik aiškinamojo rašto, o pats straipsnis imperatyvi nuostata skamba taip, kad yra laikomas teisinės funkcijos, kad skaitmeninės darbo platformos ir naudojantis tą platformą skaitmeninėje platformoje dirbančio asmens santykiai yra sutartiniai santykiai, tai reiškia darbo santykiai, kai nustatomi faktai, rodantis kontrolę ir vadovavimą, laikantis nacionalinės teisės, kolektyvinius ar praktikos galiojančių valstybėse narėse, atsižvelgiant į teisingumo teisę, teismų. Skaitmeninė darbo platforma siekia nuginčyti teisinę prezumpciją, būtent jai tenka įrodyti, na, kažkai ir buvo prieš tai toje dalyje atkartota, kad atitinkami sutartiniai santykiai nėra darbo santykiai. Šiaip, nu, dėl ko aš prieš tai ir sakiau, kad čia bus daug bilinėjimas ir, manau, tokio intelektualinio žaidimo, nes čia, aišku, yra aiškiai pareigojamos valstybės atsižvelgti į teisingumo teismo praktiką, tai reiškia, kad jinai keisis, mes nu, turėtume ją reaguoti. Bet jeigu žiūrint į tą kitą aspektą, kad kai nustatomi faktai, rodantis kontrolę ir vadovavimą laikantis nacionalinės teisės ar teismų praktikos, tai mes turim tuos pačius darbo santykių požymius galiojančius, ar ne, tai yra, nu, apie ką turbūt esam kalbėję anksčiau, tai yra darbo funkcija, kai yra nustatoma, kad yra rūšinė ir nustatomas jos tęstinumas, nu, kitaip tariant, jūs nesukuriate, nežinau, kūrinio, ar ten nepadainuojat kažkurį vieną vakarą ir už tai gaunat pinigus, o nuolat vykdo tą pačią darbo funkciją, tai yra geriavimą ir, na, tai daro testinių, nežinau, 2 mėnesius, 3 mėnesius ir toliau. Kitas požymis darbo santykių šiuo metu Lietuvoje yra pripažįstamas periodiškas atskaitimas už konkretų atliktą darbą sistemiškai, tai yra už funkciją atliekama, ar ne, tai nu, reiškia, jeigu jūs gaunat kiekvieną mėnesį 15 dieną tam tikrą atlyginimą už atliekamą tam tikrą funkciją, tai galima prezimuoti, tai yra darbo santykių požymis. Ir turi būti darbuotojo pavaldumas, matomas, ar ne, tai jeigu platformos visiškai slepia visus algoritmus ir jums nustato vienašališkai tiek darbo laiką, tiek atlyginimą už jį, tai irgi tikėtina, kad tai na, gali būti darbo santykių požymis. Kas yra svarbu, kad neužtenka, kad būtų vienas iš jų, jie turi būti visi. Tai nu, šiaip pakankamai aukštas lygis to įrodinėjimo darbo santykio ir pavyzdžiui, vienoj byloj vienas iš argumentų, dėl ko netiko, tarkim, darbo santykių civiliniai santykiai sudaryti tarp šalių, tai buvo tas, kad teismas vertino, kad pavyzdžiui, darbuotojai nebuvo mokama už prastovas, tai yra už nu, laiką, kai jinai neišdirba atitinkamo krūvio, arba pavyzdžiui, jinai vieną mėnesį dirba, 2 mėnesius nedirba ir grįžta atgal, nu, ir kadangi tai niekaip nebuvo reglamentuojama nei tarkim atostogomis, nei už tai buvo mokamas kažkokia prastova ar dar kitokia kompensacija,
Tai teismas sakė, kad kadangi na, nebuvo sutarta dėl pareigos kompensuoto neišdirbto laiko, iš principo darbo santykiai netiko, susidarė santykiai netiko darbo santykių požymą. Nu, tai kaip ir šita direktyva nesukūrė, jinai sukūrė tai pareigą informuoti aktyviai iš tikrųjų visuomenė apie tai, kad galima ginčytis dėl darbo santykių, įsivardint skaidriai tuos rodiklius, kai yra laikoma, kad na, susiklostę santykiai yra darbo santykiai, nusimatyti asmenis, pareigūnus, kurie vykdytų kontrolę šito galimo piktnaudžiavimo, tarkim, individualia veikla. Čia kur bijo į platformas ir kurjeriai šito punkto, šitos teisinės prezumpcijos, bet ir yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijai, kuriame sako, kad direktyva šalis iš esmės yra įpareigojamos nacionaliniu lygmeniu nustatyti nuginčijamą teisinę darbo santykių prezumpciją. Tai yra nustatyti kriterijus, kuriais remiantis būtų prezimuojami darbo santykiai. Taigi kriterijai darbo santykių prezumpcijos taikymui priklausys nuo sprendimų nacionaliniu lygiu ir verslas tikisi, kad sprendimai bus priimti įtraukiant suinteresuotas šalis. Na nu, tai iš šito sakinio parašyta gegužės mėnesį mes galim turbūt matyti, kad aktyviai ruošiasi platformos nu, kovot su tuo, kad būtų bent kokia regimybė nustatyti ar ne darbo santykius jų platformose ir mes turbūt nu, turim ruoštis kažkaip argumentuoti jų poziciją. Tai, kad šita direktyva nenustato kažkokių konkrečių kriterijų, o tik įpareigoja sukurti tą teisinę prezumpciją, dar yra papildoma pagalbinėmis priemonėmis, kurias valstybės narės turės taikyti. Tai reiškia, kad privalės sukurti informacinę kampaniją apie teisinę prezumpciją, įskaitant nuginčijimo procedūras. Tai reiškia, kad nu, šiai dienai, jeigu mes ten turim kažkokį vieną straipsnį apie darbo ginčus, galima kreiptis dėl darbo santykių, čia turės būti masyvesnė, didesnė kampanija ir žmonės iš principo visi, kurie turėtų tai informuoti ir sužinoti. Taip pat, kaip pavyzdžiui, valstybinė darbo inspekcija daro neplaninius patikrinimus dėl psichologinio smurto prevencijos, dėl darbų saugos, tai šiuo atveju irgi yra įpareigotina kiekviena valstybė narė užtikrinti, kad institucijos galėtų nustatyti platformas nesilaikančias įdarbinimo reikalavimų ir jas persekioti. Nu, persekiojimas tai reiškia skirimas administracinės baudos ar nuobaudos pateikimo. Ir taip pat valstybės narės turi užtikrinti, kad valstybės institucijos vykdytų reguliarią kontrolę ir taikytų sankcijas, tai vėl čia tie neplaniniai patikrinimai, ir taip pat numatyti ekspertinių žinių galimybę. Nu, nes akivaizdu, kad turbūt šiai dienai dirbantis ten darbo inspekcijos darbuotojai neturės pakankamai ekspertinių žinių, kaip veikia IT sistemos ir algoritmai, ir iš tikrųjų bus platformos įpareigotos teikti duomenis, o institucijos turėtų turėti resursų pasinaudoti ekspertinio vertinimu. Čia irgi yra apie tai, kokius duomenis turės teikti skaitmeninės darbo platformos institucijoms. Tai yra apie dirbančius asmenis, platformų darbuotojus, automatizuotų stebėsenos ir sprendimo prieimimų sistemų naudojimą. Ir šitą informaciją turės būti susijusi su visų rūšių sprendimais, kuriuos palaiko arba priima automatizuotos sprendimo prieimimo sistemos, įskaitant atvejus, kai tokios sistemos priima sprendimus, kurie iš tikrųjų nedaro reikšmingo poveikio dirbantiems asmenims. Nu, tai kitaip tariant, institucijos turi didesnę prieigą prie informacijos, kaip yra valdoma visa sistema platformos, negu tarkim ten darbuotojų atstovai, nes jiems yra suteikiama informacija susijusi tais sprendimais, kurie daro poveikį dirbantiem asmenim.
Bet iš to, kas čia parašyta, nu, tai jau man kažkaip akivaizdu, kad turbūt vis tik tai bus kalba apie darbo kodekso keitimą, apie papildymą darbo inspekcijos nu, skyriumi kažkokiu, nes nu, kita alternatyva, aš įsivaizduoju, kad šita funkcija galėtų būti priskiriama tam, tarkim, valstybinės duomenų apsaugos inspekcijai, bet manau, čia vėl mūsų irgi pozicija turėtų būti, kad nu, vis dėlto mes kalbam apie darbo santykius ir mes kalbam apie darbo santykių pripažinimo problemą, klausimą, ne apie tą teisinę prezumpciją, tai atiduoti šitos funkcijas tam valstybės duomenų apsaugos inspekcijai, nu, kaip būtų nesąžininga ir jinai neturės kompetencijos nu, veikti šitoje srityje. Tai nežinau, ar toks siūlymas bus, bet turbūt vienintelė alternatyva, kuri alternatyvi institucija, kuri galėtų kažkiek kontroliuoti platformas. Jo, tai kas yra labai svarbu šitoje irgi direktyvoje, kad yra numatyta peržiūra žmogaus, fizinio asmens visų vykdomų automatizuotų sistemų. Tai platforma kas 2 metus turi peržiūrėti sistemų veikimą ir į tą peržiūrą privalo būti įtraukiami darbuotojų atstovai. Taip pat turi būti paskirtas platformoje kompetentingas žmogus, kuris būtų apsaugotas nuo atleidimo iš darbo už savo funkcijų vykdymą. Tai reiškia, kad jeigu sistema daro kažkokį automatinį sprendimą, ar ten dėl sustabdymo, nežinau, dėl ko ten gali būti kainų mažinimo ir panašiai, žmogus, kuris tuos sprendimus peržiūri, turėtų būti vis dėlto saugomas nuo platformos noro atsikratyti tokio žmogaus, jeigu jis sąžiningai dirba savo darbą. Taip pat kas 2 metus vykdant tą peržiūrą sistemų, į kurią įtraukiami profsąjungų atstovai, darbuotojų atstovai, jeigu yra nustatoma kažkokia diskriminacinė sistema, jinai yra keičiama. Kas yra ta diskriminacinė sistema, nu, nežinau, nėra apibrėžta, tai ir klausimas arba teisingumo teismui, bet, nu, nežinau, turbūt įmanoma įsivaizduoti situacijas, kai algoritmai yra sukurti taip, kad kažkokia grupė žmonių konkrečiai diskriminuoja. Ir irgi, kas yra svarbu, tai kad visus sprendimus dėl sustabdymo paskyros priima žmogus ir turi būti sudaryta galimybė. Irgi tai, ką, man atrodo, aš nežinau, gal tu irgi pameni geriau, ar mes rašėm šitą prašymą, kai darėm streiką Bolto per pandemiją. Bet turbūt irgi čia ir Gintaras patvirtins, kad nu, vienas iš dažniausiai tam būdavo nusiskundimo, kad yra tiesiog nu, nepaaiškinama, kodėl žmogui nebeleidžiama dirbti, ne, sustabdama jo paskyra tiesiog. Tai šiuo atveju ne tik tai, kad žmogus turės peržiūrėti šitą sprendimą, bet dar ir pats darbuotojas turės turėti galimybę skundimą ir šitą skundą irgi galės inicijuoti darbuotojų atstovai. Dirbantis platformos žmogus galės bet kada paprašyti pateikti paaiškinimą dėl kokio automatizuotai priimto sprendimo. Tai netgi nežinau, jeigu jūs ten vis tiek lieka dirbti pagal individualią veiklą, keičiamos kainos ir panašiai, vis tiek turės būti mechanizmas, kaip jūs kreipiatės į platformą ir kaip jinai turi jums atskaitingai pasiaiškinti, pagal vienai per kitaip buvo padaryta ir yra netgi numatytas terminas, kad jeigu darbdavys pasiaiškina ir jūs paprašote peržiūrėti tą sprendimą, darbdavys turi atsakyti per 14 dienų. Tai čia, nu, taip nežinau, pakankamai panašiai į darbo kodekso, kas nuostatas skamba šitie straipsniai ir irgi aš kažkaip nemanau, kad bus kažkur negu darbo kodekse jie rašyti vėliau. Ir viskas, ką aš čia pasakoju, yra susijęs su asmens duomenų apsauga. Tai tie patys, nu, sakau, kainų kelimai, pavyzdžiui, kažkokie yra sietini su asmens duomenų apsauga ir galios šitos nuostatos, nepaisant to, ar bus darbo santykiai, ar ne. Yra vienas straipsnis liečiantis darbuotojų saugą ir sveikatą, kuris, nu, šiaip nežinau, toks abstraktus gal savotiškai yra, sako apie tai, kad skaitmeninės darbo platformos automatizuotas stebėsenos ir sprendimo
priėmimo sistemas jos turi naudoti taip, kad nebūtų daromas netinkamas spaudimas platformų darbuotojams ir kad nekiltų rizika jų saugai ir fiziniai bei psichikos sveikatai. Ką galima turbūt iš mūsų pusės kelti, ir tai irgi yra šiek tiek atliepiama direktyvoje, tai čia kalbama apie tokį algoritmą, kuris, nu, iš principo pušina darbuotojus, kaip įmanoma greičiau dirbti, nesilaikyti kelių eismo taisyklių, nu, ir iš principo kelia stresą darbuotojams dėl jų veikimo. Ne? Nėra kažkaip mega ten įpareigotos platformos imtis kažkokių ten veiksmų, bet, nu, abstrakčiai joms yra sakoma, kad jos negali sukurti tokio mechanizmo, kuris neigiamai veiktų psichikos sveikatą žmonių. Tai, nu, nežinau, turbūt čia vėlgi reikės mums pasiraito rankovės ir arba jeigu matysim, kad tokios sistemos atsiranda ir veikia, tiksliau, jeigu jos nenustoja veikti, nes, nu, dabar, kaip suprantu, jos tokios yra. Tai aš, nu, kažkaip esu įsitikinus, kad mums reikės pradėti rinkti įrodymus arba pačių kurjerių kažkokią, nežinau, paskaitą apie psichikos sveikatą, susižalojimus, panašiai, arba prašyti ekspertų, nu, ar sąlygos nekenkia žmonių psichikos sveikatai. Tai, bet iš principo Emilija, reikia. tavo mikrofonas, žinok, kaip žinia. Aha, geriau dabar, ar ne? Tenkis galvą laikyti. Lauk, dabar gerai? Dabar gerai. Gerai. Tai va, tada siekdamos užtikrinti platformų darbuotojų saugą ir sveikatą, be kita ko, nuo smurto ir priekabiavimo, valstybės narės užtikrina, kad skaitmeninės darbo platformos imtųsi prevencinių priemonių, be kita ko, naudotų veiksmingus pranešimų atlikimo kanalus. Tai čia irgi, nu, turbūt bus diskusija, prieš tai aš ten kalbėjau apie tai, kad, nu, gali būti daugiau galimybių kontrolieriai, ten bus tas kanalas, bet šiaip aš tai norėčiau, kad kiek įmanoma šitose visose pareigose, nu, kad kiek įmanoma pareigų būtų užkrauta iš tikrųjų platformų ir kad jos, kaip ir čia siūloma, naudotų pačios veiksmingus pranešimų teikimo kanalus, tai reiškia, kad ne tik tai valstybės institucijos ten tirtų, nežinau, kažkokį mobingą, ne, ar priekabiavimą, bet taip pat šitą pareigą turėtų platformos, kaip ir kiekvienas eilinis darbdavys šiai dienai Lietuvoje. Tada vėl čia šitas yra šiaip fainas dalykas, bet jisai priklauso tik tai platformų darbuotojų atstovams, tai reiškia, jis nėra taikomas asmenų, kurie veikia pagal individualią veiklą, tai yra platformoje dirbančių asmenų atstovams. Tai jisai sako, kad jeigu yra būtina išnagrinėti kažkokį klausimą, dėl kurio informuojama ir konsultuojamasi ir suformuluoti nuomonę, darbuotojų atstovams gali padėti pasirinktas ekspertas. Tai vėl, nes mums, nu, reikės turbūt, ne, išmanimo IT sistemų iš to sferą ir srity. Tai jeigu skaitmeninėje darbo platformoje atitinkamoje valstybėje dirba daugiau kaip 250 darbuotojų, nu, tai čia, nežinau, turbūt įsivaizduokim hipotetinę situaciją, kad laimim darbo ginčą prieš Boltą ir Boltas įdarbina visus kurjerus. Tai tokiu atveju eksperto išlaidas, jeigu jos yra proporcingos, nu, tai su sveiku protu daromas, privalo padengti skaitmeninę darbo platformą, ne profsąjunga jas perka, o turi mums jį apmokėti platformą. Nu, ir čia valstybės narės gali nustatyti prašymų, skirti ekspertą dažnumą, kad nepiknaudžiautų šitas profsąjungas, šita nuostata, bet žodžiu, irgi yra toks numatytas, kad, nu, jeigu vis dėlto yra pripažįstami darbo santykiai platformos tokioje skaitmeninėje platformoje, bet atveju dėrybose turi būti pusės kiek įmanoma lygio savo žinojimų, tai ne tik tai teisinių išmanimų, bet taip pat turim turėti galimybę
nusipirkti ekspertinės turbūt informacinių technologijų paslaugas arba, kaip minėjau, ten, nežinau, dėl psichikos sveikatos, ne? Pavyzdžiui, jeigu bus vertinama, ar ten kažkokie algoritmai nedaro neigiamo poveikio žmonių psichikos sveikatai ir fiziniai sveikatai, tai lygiai taip pat mes irgi galėtumėm prašyti atveju, kad platforma apmokėtų šitas išlaidas eksperto. Ir čia, aišku, kalbama apie tą patį informavimą, konsultavimą, kuris numatytas darbo kodekse, kad šiuo atveju praktiškai bet kokį dokumentą, kuris keičia darbuotojų sąlygas, turi lemiamą reikšmę jiems, nu, šiaip tai net ne tik lemiamą, bet bet kokią reikšmę, vis dėlto platforma privalės derinti su darbuotojais. Nu, tai nežinau, čia turbūt aišku iš šito, kad vis dėlto apsimoka reikalauti darbo santykių ir turbūt nuo mūsų pasirengimo intelektualinio priklausys, kiek mes nu, sugebėsim išlobinti šitą idėją. Čia irgi gal svarbu, šiek tiek jau kalbėjau apie tai, bet apie tai, kad skaitmeninės darbo platformos privalės teikti tam tikrus duomenis valstybiniam institucijom, tai tiesiog nu, įforminta tai straipsnių. Tai vėlgi turės kas pusmetį didžiąją dalį duomenų, kas yra pakankamai dažnai ir tikrai bus papildomas krūvis toms platformoms pateikti informaciją kompetentingai institucijai, kas greičiausiai bus darbo inspekcija, tikėkime, skaičius apie dirbančius asmenės, suskirstant juos pagal jų veiklos mastą ir užimtumo statusą. Tai šiaip, nu, čia sakau, man atrodo, kad ką jau ir minėjau, kad taip pat dar turės nurodyti tarpininkus visus, su kuriais palaiko sutartinius santykius ir vidutinę veiklos trukmę, vidutinį per savaitę dirbtų valandų skaičių tenkantį vienam asmeniui pajamas. Tai, nu, šiaip tarsi įrankių direktyvoje kontroliuoti tas platformas sudaroma valstybės institucijams visai nemažai. Klausimas, aišku, nu, kaip mes tai įgyvendinsim pas save. Man kažkaip pakimo balsas, be aš nekant. Ir tokiai pabaigai. Tai irgi direktyva neamžina ir yra konkretus įpareigojimas, ne vėliau negu 5 metai pagal dabartinį direktyvos tekstą peržiūrėti ją, jeigu matosi, kad jinai nu, nepadeda įgyvendinti šitų numatytų. Tai aš kažkaip nu, taip norėčiau strategiškai mąstyti, kad šitos direktyvos priėmimas labai tikiuosi suvienęs ES valstybėse veikiančias kurjerių asociacijas ir po tų 5 metų nu, bus galima kažkaip kartu vieningai vykdyti profesionaliai lobizmą ES mastu, nu, kurį darė iki šiol irgi šiaip tam tikros organizacijos, man atrodo, iš dalies sėkmingai. Tai ir jo, ir ta peržiūra irgi įsipareigoja komisiją įvertinti poveikį, kaip iš principo į šitą direktyvos įgyvendinimą yra įtraukiamos tos tarpininkaujančios platformos, nes aišku, faktas, kad tikėtina, kad nusimetinės atsakomybę platformos užmesdamos visus darbo santykius tom tarpininkaujančiam organizacijom. Tai va, nežinau, čia trumpai turbūt tiek, ar turit klausimų ir ar norėtumėt padiskutuoti apie ir šiaip, ar atrodo prasminga direktyva ir šiaip kokie įspūdžiai. Nu jo, ačiū Emilijai už